Kazimieras Elka. Netekome ilgamečio Seimo nario. Nepaprastai kompetentingo, darbštaus ir atsakingo politiko profesionalo. Puikaus ekonomisto. Visada atkakliai ir nuosekliai gynusio savo įsitikinimus. Mums labai trūks jo patarimų, išminties, taikliai pasakyto žodžio. Seimo kolegos Jurijų Veselką pažinojo kaip itin kūrybingą, turiningos ir aktyvios veiklos politiką. O tiems, kuriems nors kartą teko pabendrauti su Jurijumi Veselką, tikiu, įsiminė be galo tvirtas charakterio būdas ir nuoširdus paprastas bendravimas. Jurijus Veselka savo gyvenimą tarsi suskirstė į atskiras dalis. Pradžioje siekėsi patirties gamybinėje veikloje. Vėliau sėkmingai studijavo Vilniaus universitete, apgynė ekonomikos mokslo kandidato disertaciją. Prieš atkuriant Lietuvos nepriklausomybę aktyviai įsijungė į Lietuvos persitvarkymo sąjūdį. Sąjūdžio steigimojo suvažiavimo metu buvo išrinktas Sąjūdžio Seimo nariu. Vėliau savo brandžiausius gyvenimo metus pašventė politiniai veiklai. 5 kadencijas buvo renkamas į Seimą. 2 kart jam patikėtas ekonomikos ministro postas. Jurijus Veselka buvo nepaprastai darbštus, valingas ir atsakingas, savarankiškai mąstantis, laisvę ir tiesą gerbintis ir sakantis pilietis. Toks jis išliko iki pat savo gyvenimo paskutinės akimirkos. Jam visada buvo žmogus, svarbus žmogus, kaip ir kitaip mąstantis. Jo žmogiškosios savybės, atkaklus ir nuoširdus darbas, išvalgumas, visuomeninis aktyvumas, visiems puikus pavyzdys, kaip reikia dirbti ir gyventi. Savo pasišventimu ir darbu Jurijus Veselka pelnė didžiulį Lietuvos žmonių pasitikėjimą. Ukmergės krašto žmonės net 5 kartus patikėjo jam Seimo nario mandatą. Šviesus ekonomikos mokslų daktaro, ilgamečio parlamentaro Jurijaus Veselkos atminimas visuomet išliks giliai visų mūsų širdyse ir mintyse, kurie jį pažinojo, su kuriais jis bendravo, kūrė Lietuvą. Lietuvos Respublikos Seimo vardu nuoširdžiai tariu, telydi artimuosius paguoda ir dvasios stiprybė šią sunkią netekties valandą.